97 ir 8. Radio stotis RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, sveiki visiems, kaip ir kiekvieną pirmadienį plačiai atidarytos durys į RS2 virtuvę. Na ir pirmiausia pristatau mūsų svečius, kas joje dalyvau. Sveiki, Audriau, sveiki, Jūratė. Sveika, Linute, sveika, Audriau. Sveiki, sveiki visi. Taip, kol tas šaukštas didysis virtuvės šefo patikėtas man, moteriška tvarka, o čia nepaisant, kad šventės baigėsi, tačiau badauti tikrai neteks mūsų RS2 virtuvėje ir pristatau bus barščių sriubytę ir troškinti vištienos petukai su morkytėmis, o garnyrui kepti ridikėliai su prieskoniais, kas nemėginot, nebandėt kepti, pabandykit, žinokit, labai skanu. Oho, barščiai ir ridikėliai. Gerai, pabandysiu kepti, niekad ir nebandžiau. Ir mes įtė petukai vištienos. Taip, tai tiek apie šiandien tą maistą. Šiandien gausim daug geležies, aš kaip suprantu. Na, sako, reikia tai pavasariui. Taip, na, o dabar pereikim prie tų kalbų, sočiai pavalgius. Manau, norėsis ir daug ką apkalbėti, o tikrai turim ką. Tai ir apie tas papildomas darbdavių funkcijas. Čia jau turbūt visi girdėjom, kad ES liepimas prievolė skelbti darbuotojų algas, sako, lietuvaičiai jau tai daro darbdaviai, daro ar ne, mes apie tai ir pakalbėsim. Taip pat prisiminsim ir šiandien kaip tik paskelbtus partijų reitingus, ką apie juos galvojat. Na ir taip pat keliausim į tolimą į Egiptą, jeigu gali Seimo nariai, kodėl gimės negalim. Ar tos kelionės teisėtos, ar tai reikėtų, taip reikėtų elgtis ir panašiai, kas toliau, koks likimas šių Seimo narių tęsis ir kaip visa tai bus, mes ir tai pakalbėsim. Na, o gal pradėkim dabar apie darbdavių prievolės skelbti darbuotojų atlyginimus. Ką apie tai galvojat? Lina, šiaip tai ta prievolė skelbti darbuotojų atlyginimus yra įteisinta jau paskelbus naują darbo kodeksą. Taip, jau sako, kad yra. Taip, dabar nuo balandžio mėnesio berods darbdavys turės deklaruoti, koks vyro ir moterų atlyginimas. Na ir čia tai kažkaip prie tų lyčių, ar ne, grįžta? Taip, lygybės. Kaip prie savaitę kovo 8-osios progą kalbėjom apie moteris ir vyrus ir kaip tas atrodo, bet sakykime, yra daug tų tyrimų padaryta, kodėl tas moterų atlyginimas mažesnis nei vyro. Na, yra iš tų priežasčių vienas dalykas, kad po motinystės atostogų grįžusi jau negrįžta, gauna senąjį atlyginimą ir darbdavys nelabai skuba, ar ne. Gal kitos moteris turi dalinį darbą, nes turi savo namų šeiminės įsipareigojimus derinti su darbu ir dirba ne visą darbo laiką. Sakykim, gali būti jau dėl to mažesnis atlyginimas. Apskritai, užimtumo tarnybos statistika pasižiūrėjo tik daug didesnis moterų nedarbas negu vyrų. Ir, sakykim, užimtumo tarnybo vatlinutą per turbūt šnekinis specialistus, kaip aiškina, vadinamas yra struktūrinis nedarbas. Pavyzdžiui, Šiauliuose yra užregistruota laisvų darbo vietų, bet, nu, ten, sakykim, labiausiai trūksta vairuotojai, ar ne? Darbininkiškos specialybės, taip jas pavadinkime, kur moteris, kur moteris negali nueiti, sakykime, negali dirbti tokią darbą dėl specifikos. Na, arba mažai tų, proporcingai tų vietų. Tai natūraliai nutinka taip, kad tas atlyginimas ir išeina vidurkis mažesnis nei vyro atlyginimas. Ir tas toksai, nu, va, ta prievolė darbdaviui deklaruoti man tokia keista, nes, sakykim, nu, tai nieko neatspindės. Čia sugrįžtam prie tos problemos, kiek moterų užima vadovaujančią poziciją. Sakykim, įmonės, kad ir organizacijos ir deklaruojančios ir nusistačiusios tą darbo atlygio politiką, jie yra taikoma vienoda tai pačiai pozicijai. Nėra diskriminuojama tikrai pagal lytį. Bet jeigu daug vyrai užima vadovaujančias pozicijas aukštesnės, tai natūralu, kad paėmus vidurkis, tai vyro atlyginimas bus didesnis. Ir nežinau, ką čia matys, ką tai išspręs.
O įsipareigojimas duomenis teikti, nu, vat, gula tam darbdaviui ant pečių jo atsakomybė, ar ne? Supratau, Jūrate, dabar gal neišsiplėskim labai tą temą, dar trumpai noriu ir Audriaus nuomonės paklausti. Aš kažkaip nematau didelės jokios čia tragedijos iš tikrųjų ir va toj vietoj pritariu Jūratei, ką tai duos realiai. Nu, reiškia, kaip ir užmačia gal ir yra graži, reiškia, paviešins, kiekviena įmonė turės tą prievolę paviešinti, na, kaip ir visuomenė galės tiesiog įmatyti. Šiaip... Oi, to, kiek bus diskusijų, jo, ne, šiaip tie atlyginimai, iš tikrųjų, tos institucijos, kurios kontroliuoja va šitą, sakykim, šitą dalyką konkrečiai, kad nebūtų diskriminacijos, jos prie tos informacijos prieina, galima netgi personaliai pasižiūrėti, reiškia, kiek kam kokios algos yra mokamos ir ten labai lengvai pasitikrinti, reiškia, kiek vyrams yra mokama, kiek moterims, bet aš galvoju iš kitos pusės, kur yra ta riba to viešumo. Faktiškai kitas žingsnis, mano galva, turėtų būti siūlymas darbdaviui padaryti tiesioginę stebėsiną, tiesioginę transliaciją. Pavyzdžiui, ar darbo sąlygos yra vienodos tiek vyram, tiek moterim, nu ir prie ko mes tada toliau eisim. Tiesioginė transliacija iš darbo vietos, ar ne, kad galėtų visi pamatyti, pavyzdžiui, kokios darbo sąlygos, ar ne. Tai ironizuoja, Audriau. Taip, tikrai apie tą viešumą kokia, kalbant. Kokia kabineto temperatūra, ar vėdinimo sistema veikia. Ar kėdės vienodo gerumą, ar ne. Taip, ar kėdės vienodai minkštos, vienodai patogios. Na, iš ties tiek tų norų, ar ne, na, pagalvojus dar pabaigiant apie tą ironizaciją, gal greitai ir į toletą einant mums durų nebereikės darytis, ar ne? Oi, tai čia tiek jau to. Dabar, žinok, jeigu aš šiandien ryte, pavyzdžiui, pagalvojau, kad aš esu moteris, tai aš galiu į moterų toletą eit. Gerai, tiek to. Taip, smagiai pasijuokėme, pratęsim mintį netrukus po muzikinės pertraukėlės. 97 ir 8 FM radijos stotis RS2 visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Tęsėme RS2 virtuvę, o tęsėme su dar vienu dalyviu ir sveikinuosi dabar su Genadijum prie mūsų valgytojų būrio prisijungę. Sveiki, Genadijau. Labą dieną. Sveiki. Na, pirmiausia, pristatysim patiekulus, maistą, kad Genadijus nepabėgtų iš mūsų virtuvės, ar girdėjot, kokie šiandien patiekalai paruošti? Nu ne, negirdėjau. Aha, šventės, kaip sakom, baigėsi, bet badauti RS2 virtuviai tikrai netek. Šiandien paruošti barkštukai, sriubytė ir vištienos petukai, troškinti su morkytėmis ir garnyrui kepti ridikėliai su prieskoniukais. Pirmadienį tinga labai. Labai, yeah. Ypač baršiai, tai oh, yeah. Skanu. Na, o dabar pereikim prie tų temų. Paskelbti šiandien kaip tik partijų reitingai, ką apie juos galvoja, čia jau visur antraštė skelbė, pirmoje vietoje dar vis išlieka Tėvynės sąjunga, krikščionis, demokratai. Taip, Tėvynės sąjunga surinko 17,8%, valstiečių žaliųjų sąjunga 12, su trupučiu liberalų sąjūdis 9, laisvės partija 8,2, socialdemokratų partija jau liko už 5% ribos 4,5, darbo partija tik 4, Lenkų rinkimų akcija 3,1, laisvė ir teisingumas 3. Nu, tokie ir tikėti, ir netikėti iš tikrųjų. Man asmeniškai darbo partijos reitingai kažkaip labai taip pat keistai pasirodė, kaip gena. Nu, kai pradėjo švęstą vandenį pardavinėti ir krito reitingai, bet ne, čia pajokaudamas gali pasakyti, bet visumoj, tai aišku, po rinkimų praėjo dar labai nedaug laiko, 100 su trupučiu dienų ir dar va tie reitingai užtat tokie dalies stabilus, kadangi sakyčiau, yra pagrindinė problema, kad dabar, nu gal ne problema, bet šiandien yra sviruoklė pasukus į dešinę pusę. Na, politikai tas švituoklės principas labai galiojantis yra, arba dešiniai tada jis eina į kairę ir va taip, jeigu pažiūrėtume per tą 30 metų Lietuvos politiką, tai ir matydama arba kairė, arba dešinė. Tai centru labai retai kada sustodavo.
yra buvo ir taip. Bet visumoje tai tie reitingai parodo dar, na, kad dar tas rinkimų įkraštis dar likęs. Ir šiandien, žiūrint į tą situaciją, kokia šiandien Lietuva yra, na, vyriausybė dar nieko nespėjo naujo pateikti. Visos jėgos suteiktos į pandemijos valdymą. Aišku, rezultatai palyginti pagal tai, kas buvo lapkričio mėnesį, 3000 daugiau, dabar apie 300 ar 3400 jau matosi, kad kažkiek tai pavyko suvaldyti, bet kitų visokių sprendimų dar nieko net neprijo. Dabar va, prasideda šiek tiek kalbos jau ir mokestinė sistema peržiūrės. Tai va čia va, tų problemų labai daug jų yra ir jų spręs, bet spręs jos reikės, nes atėjus kiekviena politinė jėga perdėlioja pagal savo rinkiminės programas, pagal savo rinkiminius pažadus. Tai va ir tie sprendimai kažkokie ar kitokie turės būti priimti. Tai akivaizdžiai matosi jau, kad tarp prezidentūros ir valdančiosios daugumos prasideda irgi tam tikros lenktynės. Tik tai premjerė pasakė, kad peržiūrėsim iš karto prezidentūrą siūlo savo mokestinius pasiūlymus, mokestinės sistemos pakeitimus. Ar jie atitiks lūkesčius valdančiosios daugumos, tai čia vat jau matosi, akivaizdžiai prasidės šiek tiek ir konfliktinė tokia įtampa tarp valdančiųjų ir prezidentūros. Tai šitos lenktynės, jos ko gero dabar tik tokios akivaizdžios patapo. Aš kiek pamenu, tai jos iš pat pradžių šiek tiek buvo prezidentas taip švelniai bandė imtis lyderio vaidmens, reiškia, o dabartiniai valdantieji, reiškia, ir konservatoriai, jie jau aišku atėjo, taip sakant, nu jau kaip vis valdžiai į šitas pozicijas ir aišku jau jie nori tą muziką užsakinėti ir diktuoti. Man, tiesą sakant, šitie reitingai šiek tiek ir nustebino tam tikrą prasme, ypač įvertinus paskutinės Šimonytės tas frazes, kai jinai pasiūlė išsirinkti, jeigu kažkam nepatinka kažkas išsirinkti kitą valdžią, nors aišku, vat jos asmeniniai reitingai šiek tiek atsiliepė ko gero į tą frazę, bet nustebino tai, kad valstiečiai išlaikė tas pačios pozicijas, nepaisant tų pavėluotų opozicinių vyriausybių pristatymo ir aišku, nustebino Darbo partijos reitingai, aš iš tikrųjų galvojau, kad ta komunikacija su tuo užburtų vandenėliu, iš tikrųjų nu, viskas aišku, į ką jinai buvo taikyta, į kokį kontingentą ir aš galvoju, kad jinai kaip tik suveiks, o pasirodo, kad jinai suveikia visiškai neigiamai. Kaip tau atrodo, Genadijau? Ne, tai labai teisingai. Darbo partija, jinai kaip sakant, buvo mobilizavusi savo jėgas rinkimams. Rinkimai pasibaigė, bus pasakykas dirba toliau Europarlamente, tikrai su to savo to vandeniu švesto dar čia kažkiek tai, nu, tiem žmonėm, kurie masto, tai buvo, nu, tai kažkoks tai cirkas. Bet pažiūrėkim į kairę pusę partinės sistemos, tai akivaizdžiai matome, kad socialdemokratai labai krito į dugną ir nežiūrint tai, kad jie dabar ateityje rinks savo naują pirmininką, bet toj partijai nesimato ir to pirmininko naujo ateimo kažkokio. Tai vėlgi dalyvauja du pagrindiniai kandidatai, šiandien įvardėjami Blinkevičiūtė ir Olekas, na tai ar vienas ar kitas bus, tai nieko naujo šitoj partijai nebus. Taip kad tos partijos atsinaujinimas vėluoja ir tie reitingai parodo, kad nebelabai jais kažkas tiki. Bet pažiūrėkime į Svarnelio pozicijas. Svarnelis teisingai, kad jis nesutiko būti valstiečių partijos opozicijos, sakyvo, opozicinės vyriausybės lyderių ir teisingai padarė. Dabar jau tarp visų partijų opozicinių pradeda pašnekėti, kad jis gali tapti visų opozicinių partijų lyderių. Svarnelis protingai padarė. Ir va čia vat būtent, Genadijau, pritariu 100%. Socdeminių pažiūrų rinkėjai akivaizdžiai vis dar laikosi įsikabinę valstiečių žaliųjų partijos ir akivaizdu, kad jie tiesiog neturi kito pasirinkimo, reiškia, gal kažkiek darbo partija būtų buvusi ta viltis, bet aišku, mąstantis rinkėjas, jisai akivaizdžiai vertino, reiškia, kas vyksta su to vandenėliu ir kaip ten vyksta. Ir tie reitingai parodė. Bet man tai ir iš viso, pavyzdžiui, valstiečių partija
matosi perspektyvą joj. Ne dėl to, kad ten Ramūnas Karbauskas šiandien, bet aš matau Virginijų Sinkevičių, kuris europarlamentaras, ir ten jis dabar yra irgi siūlomas tarp Europos jaunųjų lyderių ten, Eurokomisijos, Europarlamento. Tai taip, kad tikrai jie turės žmogų, kuris, jeigu tikrai bus pasiryžęs būti politikoje, jie turės gerą ateitį į lyderį. Gal sakykim taip, kiek partijos, reiškia, vienas iš, sakykim, įkūrėjų, Ramūnas Karbauskis, sugebės nepagadint reitingų šitos partijos, tiek jis iš tikrųjų turės didžiulį potencialą išsilaikyti, nes tai yra šiai dienai iš tikrųjų turinti partiją pakankamai daug žinomų žmonių, vat tame tarpe ir šitą Sinkevičių, ir reiškia, ir vis tiek, aišku, ir Skvernelis dar yra tapatinamas su šita partija, ir aš manau, kad potencialas jos yra tikrai didžiulis. Kaip ir kalbėjom, du metai liko iki savivaldybių rinkimų. Ir aš įsivaizduoju, kad dabar yra būtent ta starto linija, kada partijos turi labai ramiai, tvarkingai išsirikiuoti ir jau pradėti galvoti apie rinkimus. Ir, tarp kitko, valstiečių partija gan yra stipri regionuose ir rajonuose, ypatingai, vat, kad ir žiūrėkime mūsų kraštą, tai... Ypač Šiaulių regioną, dabar, taip. Jo, ypatingai Šiaulių, išskyrus dabar Ąžuolą, Vilių Ąžuolą, kuris išvyko į Egiptą ir posėdį dalyvavo iš Egipto, tai čia yra padaryta didžiulė nesąmonė. Ir šiandien žiūrinti tą visą situaciją, tai turėtų pasikartoti, kas buvo su Linu Karaliu. Ir buvo pašalintas iš Seimo, aišku, tada už jį ten Sakarukas balsavo, bet visumoje čia yra didžiulė problema ir jeigu dauguma tikrai pasiryžta, jam turėtų būti apkalta ir jis turėtų prarasti Seimo nario pažymėjimą. Gal mes pratesim apie tai po muzikinės pertraukėlės, kaip tik norėjau sakyti, labai norisi į tą Egiptą, sakau, jau nespėsim, šiek tiek vieno koją mes į jį įkėlėme, o toliau pratesim po muzikinės pertraukėlės. RS2 visada optimistiškiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taip, bičiuliai, grįžtame į mūsų skanėje ir įdomėje virtuvė. Na, mūsų dalyvė jau šiek tiek užkando, kalbos taip pat netrūksta. Čia ką tik Jūratė, mes su Genadijumi kalbėjom apie partijų reitingus, apie pradėjom užsiminėm apie tas keliones į Egiptus. Gal šiek tiek ir tavęs norim to paklausti, kaip tu vertini partijų reitingus, girdėjai turbūt ar ne, kad konservatoriai pirmauja, toliau valstiečiai reikiuojasi ir taip toliau. Aš suprantu, kad ta pandemijos situacija, no, sakykim, į gerą ne, valdančiai partijai neprideda, bet o valstiečiai naudojasi ir savo tais isteriškais išsišokimais, nu, atėpia kažkurią rinkėjų dalį ir randa, kas jiems pritarė. Nieko čia stebėtino, įvertinus visas aplinkybės. Bet vėlgi turėtų tos valdančiai dauguma truputėlį tarpusavį irgi labiau veiksmus derinti, kad nebūtų taip, kad ministrė pirmininkė vienai sako, o kažkokia ministrė kitai išsišokus savo politiką varo. Tai tiek. Tokį komentarą tarėjau. Taip, dabartiniai reitingai. Šiandien aš visiems pritariu, koks aš geras. Nu va. Tai... Skenus varštukai buvo turbūt. Dabartiniai reitingai iš dalies dar irgi yra tokie, kokie jie yra, kadangi mes matom horizonte didžiulę socialdemokratų krizę iš tikrųjų ir dabartinių būsimų kandidatų į partijos lyderius sąrašas irgi, no, sakykim, toks mažai ką žadantis, no, gal kaip tik tai žadantis, neaišku, kaip jie pateiks, reiškia, kokius numatys pokyčius partijos gyvenime, bet iš tikrųjų faktas tai, kad tiek konservatoriai, tiek valstiečiai išlaikė lyderio pozicijas, manau dar ir todėl, kad nėra labai tokių brandžių, ryškių alternatyvų darbo partija lyg ir sublizgėjo, bet vėlgi ten visos tos vandenuko istorijos parodė, reiškia, netvarą
reiškia, požiūrį į... Darinį, taip. Jo, socialdemokratai apskritai dabar yra tokioj agonijoje ir neaišku, kas toliau bus ir kaip toliau bus. Ir kas šiaip iš esmės, kas labai liūdina, nes jų tą kairėje poziciją vat išstumė tokie valstiečiai. Taip. Todėl jie... Stipresni socdemai, tuos stipresni valstiečiai. Taip, todėl jie ir yra antri ir išlaikė tas pozicijas visas. Ir socialdemokratų tas reitingas iš tikrųjų liūdina šitoj vietoj, bet nu, yra taip kaip yra. Ir vat šitas Valiaus Ąžuolo išstojimas... Noriu sakyti, keičiam temą, norėtų svaizdo tiesiai iš Egipto, galbūt iš baseino. Išstojimas iš Egipto ir darbas, vat mes prieš tai, Jūratė, su tavim ir kalbėjom, kad ar nebus taip, kad reikės tiesioginės transliacijos iš darbo vietos, ar ne, kaip dirba vyrai, kaip dirba moteris. Tai va čia toks, sakyčiau, labai neblogas pavyzdys buvo, reiškia. Kaip darbo vieta atsidūrė Egipte. Ai, čia, žinai, ta tema apie, kuo tas ąžuolas blogesnis už mokytoją, kuri iš Maldyvų ar ne... Būtent. Mokos, ar ne? Taip. Bet aišku, ta problema jinai ten daug gilesnė ir atskleidžia kitus dalykus, ar ne? Jūs su Genadijum turbūt šnekėjat, kad apie vertybinius dalykus, apie mūsų politikos kultūrą, apie mūsų suvokimą, kad atsakomybė, kur tu esi ir kokiai vietai, kokiai pozicijai. Atsakomybė vienareikšmiškai labai gerai tas įvykis parodė, kai išstoja, reiškias, vienos ministerijos ministrė ir aiškina vienaip, o ministrė pirmininkė jau komentuoja ir aiškina kitaip. Ir rodos ir vyksta pasitarimai ir turėtų lyg ir būt bendras sutarimas. Bendra pozicija, taip galų gale vienu ar kitu klausimu ir mes matom va tokius akibrokštus. Tai nieko gero šitoj vietoje, aišku, bet va reitingai yra tokie, kokie yra. O dėl vyrų ir moterų, reiškia, to algų viešinimo ir va, tų galimų galbūt, reiškia, transliacijų, aš tai sakyčiau taip, kad vis dėlto šiuolaikinis darbdavys, mano galva, visų pirma, bet nesvarbu, ar vyras, ar moteris derisi dėl tam tikrų darbų, funkcijų atlikimo. Ir už tai siūlo. Ir už tai siūlo atitinkamą atlygį. Ir tai yra dviejų šalių susitarimo reikalas. Ir visiškai nesvarbu, ar ta viena šalis yra sijonuota, ar jinai yra kelnėta. Ir lygiai taip pat ir darbdavys gali būti moters, reiškia, vaidmenyje ir pavaldinys gali būti vyras ir taip toliau, ir taip toliau. Ir manau, kad šitoj vietoj šita pareiga, nu, jinai tokia šiek tiek juokinga man. Aš jo labai kai išnykėm, jinai neatspindės tos tikrosios situacijos, nes tikslas parodyti, kad ar ką ištirti, kad moteris ir vyrai toj pačioj pozicijai gauna vienodą atlygį, to neatspindės, nes bus sudedama bendrai. O tai, kad kažkurios pareigybės geriau apmokamos, nu, tarkim, statybos sektorius ar ne, ten gal laivų kapitonai, jie daugiau uždirba negu socialinė darbuotoja, kur yra įprastai funkcijos moteris vyrai, ar ne? Skirtingi darbai, taip, skirtingos funkcijos. Taip. Gal ir neieškom problemos, ar ne, pagalvojus, gal visai, nu, ne ten? Ir taip, netuokiliuinama. Ta uždėta tokia, darbdavi tokia pareiga ir jinai, nu, neaiškus tikslas ir nieko jinai neduos, ar ne, su to sutinkam. Tai va čia irgi apie darbdavio pareigą kalbėta apie visai neseniai, apie testus greituosius, apie grįžimą į darbą, ar ne, ir apie testavimus vidaus organizacijų įmonėm. Ir ėmėsi vyriausybė iniciatyvos, kad reikia, norint finansuoti tuos greituosius testus iš valstybės biudžeto, turi būti nustatyta, na, įstatymų tvarka. Na, ir bet nepavyko to įstatymo priimti, nes jame bandė suformuluoti tokią tezę, kad tie testai yra priverstiniai, ar ne, ne kad nusprendė... Būtų priversinė prievolė tokiu atveju. Taip. Nusprendė jo net toliau įstatymą neteikti, dėl to, kad nuo viduje jų pačių atsirado priešinimas. Tai aš, sakykime, žiūriu, taip, atsakingi darbdaviai ir taip tą daro, ir testuoja. Ir be kažkokios prievolės, taip. Suinteresuoti yra tuo, kad sakykime, būtų žmonės darbuotojai sveiki ir kad galėtų atlikti savo tas funkcijas. Bet patys
žmonės to sąmoningumo labai labai trūksta. Vat, grįžtant prie to paties Egipto, dabar nagrinėjom Seimo nario atvejį, na, aišku, jo kaip politiko elgesys yra vienas dalykas, bet dabar daugybė žmonių keliauja į užsienį, į tą patį Egiptą ir nu, vat, nesuprantami motyvai, nes aš turiu aplinkoje žmonių, sako, pasižiūrėjom, kad kiek daug keliaujam, sprendėm ir mes nes labai gera kaina. Laukit, grįžę, kaip jūs elgėtės. Kaip aiškėjo, kad žmonės sugrįžę deklaruoja specialiai klaidingus duomenis, kad jiem nereiktų izoliuotis. Tai kaip mes galime sustabdyti tą COVID-o plitimą, jeigu tik tokia atsakomybė ir toks suvokimas. Bet čia aš nukeliavau nuo ąžuolo, bet galvodama apie iš vienos pusės, ar ne, deda ten kažkas didelės pastangas, kad būtų stabdoma. Tie patys darbdaviai savo lėšų, didelės įmonės įsigijo, tikrina darbuotojus, stengiasi, kad nu, būtų kuo mažiau tų atvejų. Iš kitos pusės, kita dalis savo keliauja ir nemato jokios atsakomybės. Nei atsakomybės, nei jokių suvaržymų, nejaučia šitoj vietoj. Nu, čia kaip grįžai izoliuokis, bet taip. jeigu nurodo, dabar, kai jau pradėjo oro uostas tikrinti, ir tai randa 11% klaidingai užpildytų duomenų, o kitol, kol buvo periodas, kai netikrino tų anketų, kokius duomenis teikia, tai įsivaizduojat, kiek tai tą patį ir sakė, sako, mes negalime atsekti ryšį, mes negalime savo izoliacijai patikrinti, nes pasirodo žmonės nurodė specialiai klaidingus duomenis. Na, žodžiu, lietuvaičiai kaip ir dažnai mėgsta apeiti įstatymus, mėgsta kažko nevykdyti, gudrauti. Ir būti gudresni už kitus. Grįžtam prie to sąmoningumo. Taip, šita pandemija turėtų žymiai mažiau šansų ir jinai truktų žymiai trumpiau, jeigu mes visi bent kažkiek sąžiningiau laikytumėmės šitų visų karantinų. Ir man karantino sąlygų. Ir man va šitoj vietoj labai piktai iš tikrųjų darosi, kai pradeda visi veršlenti apie tuos suvaržymus, kad kiek čia galima, reiškia, atidarykit parduotuvės, atidarykit dabar ten net... Aha, skudurai, kiek tos skudurus purvinus nešiuotam, tai išsiplaukit, nu, nenešiuokit. Jo, ir šitoj vietoj, vat, lygiai grečiai vyksta būtent va šitoks procesas, kad dalis mūsų visiškai nesilaiko, važiuoja, keliauja ir, aišku, užpildo ne visiškai teisingus duomenis. Ir dar ir blogą pavyzdį rodo mūsų politikai. Čia vienareikšmiškai. Nu, bet vyrų ir moterų lygybė, jo, dabar vienas. Grįžtame prie to paties, nuo ko pradėjome, bičiuliai, ką jie ašiai. Žodžiu, mes Vilių ąžuolą atleidžiam nuo atsakomybės. Mes atleidžiame, kaip bus su etikos komisija, kuriai beje jis apskūstas, pamatysim netolimoje ateityje. Ačiū, Jūrate, ačiū iki, o klausytojams sakom, nesijunkit po trumpos pertraukėlės, mes grįšime vėlgi prie pokalbio su Genadijumi. 97 ir 8 FM. Radio stotis RS2. Visada smalsiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Taip, tęsiasi RS2 virtuvės pokalbiai, ją tęsiame su Genadijumi ir dabar norėtųsi dar šiek tiek grįžti prie tų politinių reitingų paskelbtų Lietuvoje. Dabar Lietuvą gal atidėkime šiek tiek į šoną, grįžkime prie mūsų gimtųjų Šiaulių. Kaip jo, šita Lietuvos situacija mums visiškai akivaizdi, praktiškai lyderiai nepasikeitė, bet kaip su tais lyderiais Šiauliuose? Šiauliuose lyderis tik vienas yra. Dabartinis miesto meras, daugiau lyderių nesimato. Ir svarbiausia, kad iki rinkimo liko 2 metai. Nu, jau gyvenimas tikrai yra parodęs, kad neatsiranda tie lyderiai per dieną, per 2, neatsiranda per mėnesį, jie neatsiranda ir per metus. Pažiūrėti, kaip Visockas, 4 metus jis dirbo tikrai Salduvės kalinė, ten bėgdamas krosus tvarkė jį ir parkas Salduvės tvarkydavo, nu ir po truputį, tai buvo 4 metų darbas, iki pakolis patapo tarybos narių, po to 4 metai iki mero, tai jis kaip tarybos narys, opozicijai gan
gan aštriai, kaip sakant, kritikuodavo viską, ką darydavo valdančioji dauguma. Tai dabar matant šitą situaciją, galiu pasakyti, kad Šiaulių mieste, nežiūrint ten, ar konservatorius, ar socialdemokratas, ar valstietis, ar darbietis, jų nėra opozicijos, nėra. Tai va, man irgi šitoj vietoj labai įdomu, sakykime, įdomi situacija, pavyzdžiui, kad ir su tais pačiais Šiaulių miesto valstiečiais žaliaisiais, lyg tai ir Valerijus Simulik turėtų būti po šitą vėliavą, ar ne, kiek mes žinom, ir savivaldybės, reiškia, taryboj turėtų būti didelė frakcija jų, bet po šiai dienai šita frakcija nėra vieninga visiškai, kiek aš žinau. Pažiūrėkime, Valerijus Simulikas gavo darbą regionų čia taryboj ten naujoj sukurto, jis gavo direktoriaus postą, viską. Jis politikoje nebebus, jeigu jis nori dirbti ten. Jeigu jis nori politikoje, tai vėlgi neaišku, ar jis čia laimės ar ne. Toliau kitų nėra, nu pažiūrėkime iš valstiečių kitų, nu sakysim, Aurimas, nu jis, jam taryboje gerai, jis yra direktorius ir jis ne, mes matėm praeitą, praeituose rinkimuose, kai jis tikrai galbūt ir būtų turėjęs šansų, nes valstiečių žaliųjų partija buvo ant bangos, bet jis buvo labai neaktyvus, jis dalyvavo tose rinkimuose vien dėl to, kad nu paprašė jo dalyvauti, nu ir viskas, va to ir pasibaigė. Tai dabar va, įdomiausia, kad ką matom iš valdančiosios daugumos, tai vienas yra Zakiras Medvidovas, kuris miau pasakė, kad kažkaip tai dingo labai greitai. Tai visa jo energija, aišku, aš jau kai jis čia pradėjo prieš merą ten pasisakyti, nu galvoju, jo, čia jis jau ruošiasi merus. Bet tikriausia, vis dėlto uodegų yra labai daug ir jos prispaustos dabar ir viskas, ir nebesigirdi nei bonsos. O man labai šitoj vietoj gaila, nu, gerąją to žodžio prasme, gaila, kad Šiaulių konservatoriai yra tokie tylus, iš tikrųjų ir jau senokai nebesigirdė jų tokio rimtesnio, didesnio išstojimo, reiškia, apart vieno ten kito posto feisbuke, vieno ar kito žmogaus, o žinokit, kas liečia valstiečius, vat jeigu jie surastų, iš tikrųjų aš manau, kad potencialiai Šiauliuose valstiečiai turi didelės galimybės, labai didelės, ypač įvertinant tai, kad visos kitos partijos tyli ir nerodo jokio interesų ir dėmesio savo rinkėjams. Bet jeigu surastų bendrą kalbą, reiškia tie senieji valstiečiai plus naujieji, va tie, kurie atėjo, tai jie kaip viena frakcija ir kaip viena partija, aš manau, kad būtų pakankamai neblogas pareiškimas į sekančius rinkimus. O jeigu taip kaip šiandien, tai Genadijau, ką, mes galim iš anksto pasveikinti miesto merą dar kartą su sekančia kadencija iš tikrųjų ir dar 4 metai. Tai jeigu nieko kažko blogo neatsitiks, jeigu ten kokiu nors skeletu iš spintos niekas neištrauks, tai ko gero, kad turėsim tą patį merą dar 4 metus ir su šiek tiek atsinaujinusią komandą. Taip. Kągi, gana toliau, gal pereikim prie krepšinio temos? Na, krepšinis praeitą savaitę tikrai buvo toksai, nei Žalgirį nelabai pasisekė, labai stipriai gavo nuo turkų ir vakar Šiauliai gan žiauriai gavo nuo Žalgirio, nors atrodė pirmi 2 kėlinukai buvo fantastiški, apylygiai, išėjo 1 taško skirtumas ir kaip paskui vat, komentaruose Antanas Reika pasakė, išėjo Sebra atbuliniam kojam žaisti ir viskas, ir 36 taškai ir nebeliko komandos. Tai va truputį gaila, bet aišku, nereikia norėti, kad Šiauliai prieš Žalgirį, bet kur baisiausia, kad Žalgiris pats irgi neturi, nebėra tos atkaškyti. Buvo Milaknis, viskas gerai. Milaknis traumą gavo ir Žalgiris subirėjo. Dabar dar neaišku su Laverne, kaip ten su ta nugara. Nu, čia irgi, va, toks komentaras, vos turi išeina palakstyti po aikštę, o ne žais. Nu, tai va, ir jiems tas aštuntukas Eurolygoj, ko gero, tolsta nuo jų. Bet aš kaip suprantu, Genadijau, bent jau stebint paskutinės varžybas, Šiaulių komanda vėlgi iš tikrųjų yra gilioj dobėj ir tiek, kaip suprantu, tiek psichologiškai, tiek viduj, vis dėlto tos problemos nėra niekur dingusios. Ne. Ir iš...
Taip. Aš tai nesakyčiau, kad čia duobė, aš sakyčiau, čia yra jų stabili būsena tokia. Tai ne duobė. Nu, ne, ne, būkim objektyvus. Iš tikrųjų, vienu metu jie tikrai parodė charakterį ir parodė, kad visi parodė, iš tikrųjų, kad gali ir kovoti, ir yra to sportinio užsispyrimo ir noro parodyti galų gale. Vis tiek kiekvienas žaidėjasgi turi ir savo asmeninę ambiciją pasirodyti, jeigu šiandien Šiauliuose, tai ryt gal kažkokioj kitoj komandoj bus, bet šiaip bendrai komandos nėra kažkodėl, tai vis dėlto mes niekaip nuo to dugno neįsiropšiam. Nu, va, aš jau matau, kad Fridriksonas Šiauliuose sunkiai bus išlaikyti sunkui. Šiauliuose mes tų pavyzdžių turim, kai žaidės gerai sužaidžia, jis, aišku, į Europą į kitą išvažiuoja klubą ir jo vertė kyla, Šiauliai tikrai tokio lygio žaidėjo nebegalės išlaikyti, nes jo vertė bus pakilus. Tai va, šiandien turim vieną žaidėją, o kitais metais ne to nebeliks ir vėl komanda. Komandai turi būti kas? Žaidėjai, poliai, centrai, bent po vieną, du, kad būtų komandos brandulys. Tai va, dabar laikos, pažiūrėkime, ant ko laikos, ant Berzinčio laiko centras ir laikos ant Fridriksono. Tai tu du žaidėjus išim kitą komandą nacionalinio lygio ar net regionų lygio komandą lieka. Ką geres du virtuvė turi užsidaryti, čia žinokit pas mus viskas limituota, krepšininkam žaidėjams palinkėsime sėkmės, Šiaulių politinėje padangėje naujų lyderių, kad atsirastų, o mūsų dalyviams tariam ačiū, kurie dalyvavo šiandieną. Ačiū, iki. Ačiū, iki kitų kartų. 97 ir 8. Radio stotis RS2.